Sveiki visi dar katelius iki iš į jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į dar vieną siuntinio iš Olandijos, arba tiksliau, dabar taisyklingiau reikėtų sakyti, iš Nyderlandų, ar ne, siuntinio iš Nyderlandų atkeliavusio filmuką, ar ne, nes jau oficialiai yra nebe Olandija, o Nyderlandai, nes jeigu gerai prisimenu, Olandija yra tik tai vienas regionas ar panašiai, tai reikėtų sakyti Nyderlandai, ar ne. Tai Nyderlandas gyvena Ivelys, jinai yra iš Kurasavo salos, bet jau daug laiko gyvena Nyderlanduose ir mes tiesiog va, taip per internetą susidraugavome, jeigu taip galima pasakyti. Ir jau, tai nežinau, kelinta dėžutė, ar ne, su įvairiom prekiam, kurias aš siunčiu į jos adresu. Šiuo atveju tai yra produktai, kurias aš pirkau didžioji dalis per Black Friday nupirkti daiktai, naudojusi, kaip sakant, tom visom nuolaidomis, nors tenka susimokėti po to, žinoma, užsiuntimą, bent jau kai kuriais atvejais, ar ne, bet bent jau kažkiek sutaupai, kaip sakant, pirkdamas tuos daiktus būtent per Black Friday ar per Kalėdas, kai kurios firmos turi tų nuolaidų. Tai žodžiu, viską siunčiu jos adresu ir po to jinai viską labai puikiai supakuoja ir atsiunčia man. Tad jeigu jums būtų įdomu sužinoti, kas yra šį kartą šioje dėžutėje, tai žinoma, pasilikite žiūrėti šį. Na, pirmiausiai noriu parodyti prieš rodydama visą makiažą, čia turiu tą savo dėžutę. Jinai atsiuntė keletą daiktų mano dukrytei, dovanėlio mano dukrytei. Mano dukrytė jau viską išpakavo, žinoma, žinote, kaip vaikai negali sulaukti, kaip sakant, ir jinai nesupras, kodėl jinai turėtų laukti, ar ne, kol mama čia nufilmos kažką. Tai aš parodau jums be dėžutės, jinai atsiuntė jai šitą lėlytę, šitą trolę, taip sakant, ar ne, su įvairiais, ten yra dar tokie kaip ir papuošimai ant galvos, tai toje dėžutėje buvo. Ir taip pat plaukams va, aksesuarų tokių atsiuntė, ar ne, saktukų ir gumyčių. Ir taip pat šepetys, kaip matote, mano dukrytė užuot šukavusi savo plaukus, jau pašukavo trolio plaukus, bet labai labai gražus tikrai šepetys. Ir viskas buvo šitoje, na ne viskas išskyrus tą lėlytę, buvo šitame krepšelėje. Tai labai dėkinga aš Ivelys už šitą smulkų. Na, o dabar keliaujame prie dėžutės. Aš ką tik filmavau ispaniškąją dalį ir viską tiesa išpakavau prieš filmuodama ir ispaniškąją dalį, tam, kad nereikėtų man be filmuojančią karpyti ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, kad taip ilgai neužtruktų visas tas procesas. Ir dabar visus daiktus dėsiu atgal į dėžę. Tiesa, šį kartą labai džiaugiuosi, kad siuntinys atkeliavo labai greitai, gal per 10 dienų ar panašiai. Nežinau, čia ar svoris, ar kaina siuntimo priklauso, nes svėrė daugiau šį kartą siuntinys. Bet žodžiu, svarbiausia, kad nereikėjo 3 mėnesius laukti kaip aną kartą, ne? Na ir pirmiausia, jums parodau, kad turiu pirmąjį savo kolekcijoje produktą iš firmos Give Me Glow. Kaip matote, net įviniotas buvo būtent tame popieriuje, ne, na, įdalys įdėjo su to popieriumi, su kuriuo atkeliavo. Šitą paletę tiesa, aš... Na, apsimokėjo tiesiog truputėlį labiau, sakykime, siūstis per šipitų, arba jie sako ispaniškai šipito, taip sakant, ar ne, Ivelys turi adresą Jungtinėse valstijose, aš nusinčiau šitą produktą į tų adresą ir po to siunčiau į Olandiją, nes tiesiai į Olandiją kainavo dar brangiau, nors siuntimas iš tiesų į Olandiją neišėjo, toks pigus 27 gal doleriai ir panašiai, bet bendroji sumoje išėjo pigiau, nes tiesiai į Olandiją gal kokia 47 doleriai ir panašiai, ir tai yra paletė, apie kurią sužinau pernai, gal vidurį metų ar panašiai, ir jinai jos nebuvo įmanoma gauti tuo metu, nes jinai buvo 2018-aisiais, jeigu gerai prisimenu, išleista ir buvo tik limituoto leidimo, bet pernai firma būtent prieš Kalėdas paskelbė, na, daug maž prieš Kalėdas, kad bus vėl, na, išleisi vėl šitą paletę ir kad ją jau galima bus gauti, sakykime, pastoviai, jeigu taip galima pasakyti, tai aš manau, gali būti, kad kažkada ateityje ir apžvalgą nufilmuosiu, nes kai visiškai limituoto leidimo ir šiuo metu, pavyzdžiui, negalite gauti šito produkto, tai nėra gal prasmės, ar ne, filmuoti. Ir aš turiu menį šitą kalėdinę jų paletę Christmas Morning ir tiesiog labai jos norėjau, apskritai šitą firmą labai norėjau išbandyti. Ir šita paletė, žinoma, tikrai labai labai kalėdinė, jos spalvos labai kalėdinės ir labai džiaugiuosi galėjusi ją įsigyti. Atsimenu, kad jie išpardavė labai labai staigiai tą pirmąją dieną, kai tik ją pradėjo pardavinėti, taip sakykime, ir po to po kelių dienų
Viela turėjo, kaip sakant, naują kiekį tų palečių. Ačiū Dievui, jeigu tai galima sakyti, žinoma, ne pasaulio pabaiga, ar ne, žinom, makiažas yra malonumas, ar ne, tikrai ne pasaulio pabaiga, tai ne maistas, sakykime, ne vanduo ar panašiai, bet, ne, kaip sakant, žmogus suteikia džiaugsmo. Toliau, kitas produktas, tiesa, visi daiktai pirkti vairiuose puslapiuose, ar ne, kai ką aš prisimenu, kur pirkau, kai ką nelabai. Pavyzdžiui, šitą turbūt pirkau Cool Beauty puslapyje kaip ir pirmą kartą, tai yra produktas, kurį aš jau esu išbandžiusi ir kuris man patiko, todėl aš jį užsisakau per naują. Tai yra šitas Glow Tonic iš Pixi. Dar nebandžiau jo pirkti iš kito puslapio, kurį viena iš jūsų man kažkada paminėjo. Neatsimau, kaip tas puslapis vadinasi, turėčiau susirasti. Tai nusipirkau iš Cool Beauty puslapio, ar ne? Nes manasis buteliukas jau eina į pabaigą, na jau tuštėja, taip sakant. Toliau kitas produktas, kurį įsigijau, kurį jau senokai norėjau išbandyti, bet vis kažkaip tai nežinau, neprisiruošdavau ir galiausiai nusprendžiau, kad reikia jau išbandyti, nes, kaip sakant, sukas mintis tą galvoje ir niekaip nepaleidžia. Tai aš turiu minį Nablus makiažo pudrą Close Up. Spalva, kurią aš pasirinkau, yra L30 tikriausiai, bet jau taip parašyta čia apačioje. Tikiuosi spalva mums tiks. Dėžutė labai mažutė iš tiesų, bet man visai patinka, nes kartais tindeliai būna tokie dideli, užima daug vietos, o to produktas iš tiesų tikrai nėra dvigubai daugiau. Tai visai labai patinka tokia kompaktiška pakuotė. Čia buvo iš Nablos puslapio, nors Nablos kai kurie produktai parduodami ir Beauty Bay. Iš ten ketinau kai ką pirkti, bet galiausiai nepirkau. Bet va, iš Beauty Bay, jeigu gerai prisimenu, nusipirkau būtent šituos du lūpdažius iš Dose of Colors. Ir nors Dose of Colors siunčia savo produktus į Meksiką, bet siuntimas labai brangus ir esu už jį mokėjusi. Bet šį kartą nusprendžiau, kad ne, kaip sakant, ar ne, nes apie 42 dolerių siuntimas. Tai man labiau apsimokėjo iš Beauty Bay siūstis ir buvo, man atrodo, nuolaida. Tai nusipirkau šitas dvi spalvas. Viena yra, kaip sakant, ta mano mėgstamiausia praėjusių metų spalva, Warm and Fuzzy, kuri aš nenoriu, kad pasibaigtų, todėl nusipirkau ją per naują. Ir kitą spalvą įsigijau, tai yra Lazy Daisy, tokia turėtų būti šviesesnė, na, pagal spalvą nupiešta ant dėžutės, žodžiu, abi nudinės Dose of Colors firmos lūpdažiai yra mano mėgstamiausi. Taip pat čia dėžutėje yra produktų, kuriuos, na, sakėjime, aš paprašiau į Velysą, kad jinai juos nupirktų man, ar ne, ir galiausiai jinai nusprendė man juos, na, padovanoti, ar ne, nes jinai galėjo nueiti į parduotuvę nupirkti, nereikėjo internetu, sakykime, pirkti. Ir, žodžiu, nepaėmė iš manęs pinigų, tai vienas iš produktų yra šitas highlighteris, Face and Body Highlighter, iš K3 vienos kolekcijos rudeninės, man atrodo, Glowy, buvo, man atrodo, gal 2 ar 3 produktai tokioj pačioje pakuoti, ir šitas tai yra tas highlighteris, na, truputėlį toks tamsokas, labai, labai auksinis, ar ne, bet nuotraukose atrodė įspūdingai, ar ne, tai, žodžiu, tikrai, ant viso kūno reikės išsitepti, žodžiu, ir spindėsiu auksu, labai dėkinga įvelysi už šitą dovaną. Kita dovana, kurią jinai man nusprendė padaryti, ar ne, nors tikrai neprašiau, kad tai darytų, ar ne, aš prašiau tiesiog, kad nupirktų man šitos daiktus, tai aš turiu menį šitus du šepetėlius iš Essence, gal čia šiuo atveju žiemos kolekcija turbūt buvo, šitas yra akims skirtas ir va tokiam skystėje, sakykime, žvaigždutės plaukė, ar ne, auksinės, labai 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 gražu šepetėlis, ir šitas skirtas veidui, ir čia vidui dar jinai įdėjo iš Nablos pieštuką, kurį aš įsigijau, spalva yra nude, aš, žodžiu, panaudoju, ne, šitą pakuotę dviems produktams, labai gražu šitie šepetėliai, ir iš esens, man atrodo, aš net ir neturiu daugiau šepetėlių. Ir kalbant apie šepetėlius, iš Nablos puslapio aš įsigijau jų highlighterį skirtą šepetėlį, ir kadangi, na, man tikrai labai labai patinka highlighterį, ir labai jau seniai norėjau išbandyti ir Nablos kokį šepetėlį, ar ne, tai nusprendžiau, kodėlgi pagaliau neišbandžius highlighterį skirtą, būtent šitokio, man atrodo, jų jie turi, ar turėjo ne vieną panašaus stiliaus įvairiose kolekcijose. Toliau dar kalbant apie Nablą, įsigijau šitas dvi tuščias paletės, na, su magnetais, taip sakant, ne, būtent savo tiems individualiems šešėliams, pavyzdžiui, iš Sydney Grace susidėti, žinoma, nežinau, kiek jose jų tilps, bet pasinaudojau nuolaidą ir pagalvojau, kad
bus, na, puikios paletės turėtų būti būtent tiems šešėliams. Dar buvo tokia korta įdėta, ar ne? Toliau kitas produktas iš Nablos, kurį įsigijau iš Nablos puslapio. Turėjau vėlgi įsigyti, tai aš turiu minėti jų naujuosius highlighterius. Jie jų išleido kokias šešias spalvas, ar ne? Pernai irgi prieš Black Friday, man atrodo, panašiai. Ir spalvos, žinoma, tamsokos turbūt, bet tai yra spalvos, kurios man labiausiai patiko. Na, šita tokia rausvesnė spalva yra Truth, tiesa, ar ne? Ir aš ją pirkau su tą mintim, kad aš panaudosiu gal kaip kaip skaistalas. Ir šita truputėlį šviesesnė, vėlgi, jeigu netiks man kaip skaistalas, kaip highlighteris, panaudos irgi kaip skaistalas, tai yra privilege, žodžiu, pabandysim. Labai daug šį kartą pirkau veidui, sakykime, skirtų produktų, highlighterių, pudrų, tai pavadinkime, ar ne, daugiau negu akims skirtų produktų, bet va, turiu vieną ir akims skirtą produktą iš firmos Nabla, tai yra Cutie Palette, jų antroji paletė šitų mažučių, kurias vėlgi išleido rudenį turbūt pernai, ir šita yra labiau būtent koralinių spalvų paletė, ar ne, na, daugiau koralinių spalvų, kita buvo nudinėta tokia, ar ne, truputėlį, pavadinkime, mažiau ryški, jeigu taip galim pasakyti, ar ne, šita nėra irgi tokia labai ryški, bet man labiau labiausiai mano akį traukė šitą paletę, todėl aš pasirinkau tik šitą ir nepirkau tos jų didesnės paletės irgi pernai išleistos. Toliau dar viena dovanėlė nuo Yvelisse, vėlgi prašiau, kad nupirktų, bet neprašiau, kad dovanoti, jinai nusprendė man padovanoti, tai yra šitie du nagų lakai iš Essence, rudeninė turbūt irgi kolekcija buvo, Spice It Up, ir mano nagai, nežinau kodėl, pasidarė tokie baltino kažko, teko man išeiti prieš kelias minutės trumpam, tai gal per kokią sieną brūkštelio ar panašiai, nes atrodo kaip, žodžiu. Tai nekreipkite dėmesio į mano nagus, kurios aš beje lakausi vakar. Tai šitas dvi spalvos, šita tokia labiau raudonesnė, yra numeris 02 Hot Like Chili, ir šita panaši į tą laką, kurį matote ant mano nagų, jau tokį dėja. Tai yra numeris 01 Sweet Like Berries, žodžiu, išbandysime porą Essence nagų lakų. Jau einame, žinokite, po truputėlį į pabaigą. Ir turi keletą produktų iš Juvia's Place, kuris labai seniai norėjau išbandyti. Ir vienas iš jų yra jų highlighteris, šitas kompaktiškas, numeris 03, nes jie turi ir birių highlighterių. Ir kas man labai įdomu ir man patinka iš tiesų tokia idėja, ar ne, kad Juvia's Place viską numeruoja, pavadinkime, atvirkščiai tradicijoms, ar ne, tradiciniam numeravimui, tai yra tamsiausios spalvos pas juos yra pirmosios ir šviesiausios spalvos yra paskutinės, tai todėl highlighterio spalva yra numeris 3 ir atrodo yra kitoks truputėlį tamsokas, bet pasižiūrėsim, kaip jis atrodys atvedė šitas highlighteris, labai labai seniai jau norėjau ir Juvia's Place galima kai kur rasti, nežinau, šitą highlighterį galima rasti, bet paprastai būna, na, kainos netokios draugiškos kaip Juvia's Place puslapyje, ir iš kur aš būtent ir pirkau tuos produktus, kuriuos aš jums parodysiu, ir beje, jeigu dar niekad nesate pirkę iš Juvia's Place puslapio, žinokite, kad kai kurios firmos daro kitai, bet Juvia's Place visas kainos surašo tokias, kokios jos yra be nuolaidos. Tai jeigu produktas kainuoja, tarkim, $20, tai parašys 20, net jeigu jūs sumokėjo tik 10, pavyzdžiui, nebuvo 50% nuolaidos, sakykime. Tai aš to nežinojau, sakykime, ir man teko galiausiai sumokėti mokesčius, kai viskas atkeliavo į Europą, nors aš, sakykime, ir be nuolaidos tikrai labai stipriai neviršėjo mano pirkinys tų 21 euro, ne, nuo kada jau skaičiuojami mokesčiai, jau gerai prisimenu, nebuvo 25 gal kokie doleriai, tai tikrai eurais buvo mažiau, gal ten 23 ar panašiai, bet teko sumokėti man mokesčius, tai tą turėkite omenyje, kad kaina jie ją rašys tokia, kokia jinai yra be nuolaidos, ar ne, ant lipduko tą, kur užklijuoja dėžės. Tai dar vienas produktas, kurį norėjau išbandyti seniai, na, aš turiu minį, kada jis buvo išleistas, ne taip seniai, žinoma, ne prieš 100 metų, bet norėjau išbandyti, tai jų šitą skystą pudrą, nes turi ir tą, kur
kreminė tokia kaip stick, kaip jie vadina angliškai, ar ne. Šitai yra I am magic, tai yra toj tokioj kaip kremo tūbeliai. Ir spalva, kurią aš pasirinkau, yra Marikau, turbūt reikia tarti, 710. Tai pasižiūrėsim, ar daug maž ištaikiau, nutaikiau, taip sakant, ar ne. Ir paskutinis produktas iš Juvia's Place, kurį mačiau ir čia gyvai kažkada prieš kokius metus parduotuvėje, kur galima rasti jų produktus, bet nenusipirkau tiesiog dėl kainos, sakykime, ir galės galvoju, ne, nereikia, bet jeigu žmogus galvoja metus ar dviejus apie tą vieną produktą, vadinasi, tikrai jo labai nori. Ir aš turiu menį paletę The Deuce, turbūt taip reikia tarti, nes kiekvienas žmogus, na, kurį aš esu girdėjusi tariant šitos paletės pavadinimą, gitarė skirtingai. Ir tiesiog nežinau, man spalvinė šitos paletės gama labai labai patiko nuo pirmos dienos. Ir jeigu dar kartais nesate matę šitos paletės, tai spalvos yra štai tokios. Tai bus mano turbūt trečia paletė iš šitos firmos. Ir iš Juvia's Place viskas, yra keletas produktų iš kitų firmų. Vienas iš jų yra iš Ofros highlighteris, šitas mini, kaip matot, kalėdinis toks ornamentas, tai yra spalva Pillow Talk, vėlgi šitos spalvos norėjau jau senokai. Anksčiau Ofra siūsdavo savo produktus į Meksiką, bet dabar nesiunčia, man atrodo, yra viena Instagram'e parduotuvė, kuri yra kaip oficialus atstovas ar panašiai, bet niekada nesu iš jos pirkusi iš tos parduotuvės, tai nieko negaliu pasakyti, nežinau, kiek dažnai nuolaidas turi ir panašiai. Tai aš, šitas buvo turbūt iš Beauty Way arba iš Cool Beauty, kažkurios tos parduotuvės, žodžiu, internetinės. Ir kitas produktas, kurį irgi labai seniai norėjau išbandyti, nors šita firma čia parduodama Sephoros parduotuvėse arba Sephoros parduotuvėse, bet man atrodo, net tiek daug tų produktų parduoda čia, bent jau kol kas, ar ne, ir šito produkto būtent nėra. Ir aš jį įsigijau per Beauty Bay, man atrodo. Tai yra Beauty Blender makiažo pudra, ta Bounce. Spalva, kurią aš įsigijau, yra 1.10N. Aš norėjau pirkti, man atrodo, 1.20N. Kelios dienos prieš Black Friday žiūrėjau ir buvo ta spalva, bet jau kai norėjau įsigyti, nebebuvo, tai nusipirkau, kaip sakant, šviesesnę spalvą, tai pasižiūrėsim, ar ta spalva nebus pernelyg šviesi ir apskritai pasižiūrėsim, kaip man ta pudra, kaip sakant, patiks. Prieš paskutinis dalykas, kurį įsigijau ir nežinau, kad šitą firmą pagaliau atkeliausia ir čia į Meksiką, būčiau galėjusi palaukti, taip sakant, nes grinai dabar, kai filmuoju šitą video, firma pasirodė čia prieš porą dienų, kaip sakant, taip tiesioginė to žodžio prasme. Bet, na, aš nesigaliu įsigijus internetu, ar ne, tai aš turiu menį Huda's Beauty, šitą mažutę paletę iš tų naujausių, pernai vėlgi prieš Black Friday maždaug išleistų palečių, kurią aš pasirinkau, tai yra Nude Light, ji išleido 3 šito stiliaus paletės, ar ne, šviesę, vidutinio tamsumo, tai pavadinkime, ir tamsė, ir man labiausiai patiko šviesi ir tamsi, bet galiausiai pasirinkau tik vieną, nes jau buvau išleidusi nemažai pinigų, ir dabar, kadangi firma atkeliavo ir čia į Meksiką, tai galėsiu pasižiūrėti ir tamsėje, kaip jinai atrodo, ir jeigu labai jau man jinai patiks, tai gal kada nors ir įsigysiu, nežinau, kokiam gimtadienį ar panašiai, ar ne. Na ir paskutinis produktas, kurį tiesiog, nežinau, suviliojo mane, kaip sakant, Angelika Nikvis iš Švedijos, ar ne, jos puikus atsiliepimai apie šitą produktą ir apskritai apie šitą firmą, ne tik jos puikus atsiliepimai, bet prieš kelis mėnesius nufilmavau jums tokį video, kur kalbėjau, kad paminėjau keletą youtuberių, kurių firmos ar produktai, na, sakykime, mano dėmesio netraukia, ar ne, sakykime, nedomina manęs pirkti jų produktus, jeigu jie turi firmas, arba pirkti jų produktus, jeigu tai yra su kažkokia firma bendradarbiavimas ar panašiai. Ir, bet šitas produktas, na, tiesiog, kaip sakant, man jo reikėjo mano gyvenime. Čia, nieko nereikia iš grožio dalykų gyvenime, ar ne, žmogui, na, iš kosmetikos aš turiu menį produktų, na, bet čia toks pasilepinimas žmogui džiaugsmą kelintis dalykas. Ir tai yra pirmasis mano produktas iš firmos Lunar Beauty, ar ne, iš Manny MUA firmos, ir aš įsigijau jo highlighterį, vieną iš jo highlighterių pakuoti nereali iš kitos planetos, ir spalva, kurią aš įsirinkau, yra Mars.
Jų, šitą pirkau, man atrodo, irgi per, iš Beauty Bay. Iš spalvų gal 3 yra, o gal daugiau, aš jau nebeprisimenu, tiesą sakant. Bet spalva, kurią aš pasirinkau, kaip matote, tokia daugmaž kaip persikinė, truputėlį dera su mano palaidinės spalvas, mano lengvo tokio mėgstuko spalva, sakykime. Tai žodžiu, pirmasis produktas iš Lunar Beauty ir pasižiūrėsime, ar man jis patiks. Na ir kągi, iki čia šitas filmukas, tikiuosi labai kilometrinis nebus, ar ne, bet ne, bus tokio ilgumo, kokio turi būti, žodžiu. Parašykite komentaruose, jeigu yra kažkuris produktas, kuris jūs domina labiausiai, kurio apžvalgą greičiausiai norėtumėte išgirsti, pamatyti, ar gal kaip ir pirmosius įspūdžius, nors aš nelinkusi filmuoti tokių dalykų, tokių video, nes man patinka išbandyti produktus, bent jau kažkurį laiką, taip sakykime, tai parašykite komentaruose, kuris produktas jūs labiausiai domina ir aš pasistengsiu kuo greičiau jį apžvelgti, na, išbandyti ir apžvelgti, taip sakant, ar ne. Ir kągi, jeigu šitas filmukas jums patiko, tai paspauskite man patinka ant jo, pasidalinkite juo savo socialinėse tinkluose, sekite mane mano socialinėse tinkluose, jeigu kalbate ispaniškai, tai paremkite ir Ibelis, ji turi savo kanalą čia YouTube ir Instagramą taip pat, tai abu yra Meli Bejesa, tai būtinai nuėkite į jos socialinius tinklus ir į jos YouTube, ar ne, parašykite ką nors gražaus jai, parašykite, kad aš jūs siunčiau, kaip sakant, pas ją. Ir kągi, paspauskite ant varpelį, kad gautumėte pranešimus apie kiekvieną mano įkeliamą filmuką, užsiprenumeruokite šį kanalą, pakomentuokite ką nors gražaus. Na, o dabar aš siunčiu jums daug, daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!